Klaipėdos universiteto burlaivis Brabander į krantą parplukdė pranciškonus, vilties misijos 2012 dalyvius. Broliai pranciškonai, įsitraukdami į šiemet 760 metų jubiliejų švesančios Klaipėdos renginius po vilties bėgimo išsiruošė į misiją Baltijos jūrą. Vilties misijos metu aplankyto šiaurės šalis įvairios vietovės, kur kažkada gyveno broliai pranciškonai. Anot Klaipėdos universiteto burlaivio kapitono Valdemaro Visbaro, įgula misijos metu buvo darbinga. Dauguma jos narių burlaivių plaukė pirmą kartą. Pačios užuomazgos, iš kur čia, kas čia, jau reikėtų klausti vienuolių, nes jų čia ta visa, nu kaip sakyt, visa idėja tos kelionės. Mūsų buvo darbas daugiau techninis, kad viskas saugiai, laiku, vietoj, kaip priklauso. Plaukimą vilties misija 2012 organizavo mažesniųjų brolių ordino Klaipėdos Švento Pranciškaus Asyžiečių vienuolynas. Šiemet į kelionę leidosi broliai pranciškonai Benediktas ir Algirdas, bei juos lydintis asmenys. Misijos metu vyko susitikimai su savivaldybių atstovais miestų rotušėse ir buvusiose pranciškonų bažnyčiose. Taip pat šią misiją buvo tęsiama Švento Pranciškaus Asyžiečio pradėta ekologinė misija, siekianti atkreipti dėmesį į Baltijos jūros užterštumą ir žinoma sergančiuosius onkologinėmis ligomis. Mums teko, reiškia, susitikti su tų miestų, savivaldybių, oficialiai žmonėmis, užmezgėme ryšį su Stokholmo merija ir pradėjome galvoti apie bendradarbiavimą, kuo jie galėtų padėti mums įkuriant onkologijos centrą. Iš tikrųjų labai daug pažadų. Tai va tokie dalykai. Brolis Benediktas teigia, kad jam kelionės metu buvo laiko pagalvoti apie savo pranciškonišką tapatumą. Burlaivis Brabander misijai buvo pasirinktas neatsitiktinai. Tam įtakos turėjo brolių pranciškonų ryšiai su Klaipėdos universitetu ir noras išplaukti į atvirą jūrą. Galvojau, nu niekad nebuvusiam žmogui jūroje geriausiai suplaukti su tokio laivo kapitono, kuris atviras, kuris nuoširdžiai viską gali paaiškinti, tai papasakoti. Iš tikrųjų, kaip pedagogas labai geras jis yra. Tikrai ačiū universitetui, kad turite ir laivą tokį burlaivį ir tokį kapitoną. Šią misijos kelionę Brabander kapitonas buvo kruopščiai suorganizavęs, iššūkių joje nebūta. Tačiau po šios kelionės Valdemaras Visbaras teigė, kad vis dėlto jam labiau patinka dirbti su studentais. Daug geriau yra su studentais ir mokiniais. Todėl, kad, kaip čia pasakyti, mūsų laivo paskirtis biski kitokia. Jis yra mokomasis. Tai šitame laive reikia visą laiką, tam tikros, gal, kaip čia pasakyti, vis tiek, čia buvo kelionė, o ten vyksta mokymas. Tai man, pavyzdžiui, labiau patinka ta dalis, nes kelionė, tai tokia, žinot, viskai yra atsipalaidavimas ir visa kita. Kaip sakykim, įgulai, turiu galvoj, va, yra kaip nebūt keista daugiau įtampos tokioj kelionėje, negu, sakykim, su studentais, kaip plaukiam, arba ten su mokiniais. Nes tada tai viskas ten aišku, viskas kaip kariškai surikiuota ir iš tikrųjų man labiau patinka plaukiot su studentais. Po kelionės buvo tikimasi, kad vilties misija 2012 taps tęsine ir bus pakartota kitąmet.